Sveiki, bičiuliai, šiandien mes žaisim Robloxą ir žaisime įdomius žaidimus, kurių aš niekada nežaidus. Skamba įdomiai, bet aš esu nežaidus vieno žaidimo. Čia yra mano naujas akantas, tai aš esu girdėjus apie tokį labai populiarų žaidimą, Pets Go. Aš žinau, kad šitas turėtų būti, ane? Tikras, tai aš pažaisiu ir šitą. Gerai, žiūrim, naujas akantas, naujas gyvenimas. Kodėl aš pats... Aš nežinau, kas čia. Aš šito nežaidus, bet tiesiog. Gerai, paimsim, ką aš turiu. Aš nieko neturiu čia. Aš nežinau, gal mano sesė žaidė ant šito akanto, bet aš nieko nežinau. Ir aš žinau, kad galima padaryti taip, ir... O, vau, galima... Aš esu Pet Simulator žaidus, Pet Simulator X, tai ten... Čia, aš kiek girdėjau, šitas turėtų būti panašus žaidimas kaip Pet Simulator X. Tai aš Pet Simulator, ta prasme, daug pakankamai žaidžiau. Tai pakankamai daug šitam žaidime turėčiau žinot. Bent jau tiek žinau, kad jeigu yra patranka, tai... O, gaunu kažką. O, kaip pižamų katė. Pidžamas cat. Skamba... Gerai. Gerai, žiūriu. Kur aš lipu? Gerai, palauk. O jeigu aš čia tipo, reikia man 5000. O, vau, šitas gerai. Oi, dar nepilnas. Kas jau darosi? Kuo daugiau kiaušinių aš renku, tuo didesnis jis tampa, supratau. Ok, žiūrėk. Pala. Gerai. Žinokit, draugužiai, jeigu nori daugiau mano nuotykių Roblox'e pamatyti tokių, tai pasubscribinkit mano kanalą, nes žinokit, tai svarbu labai. Ui, kaip svarbu. Žinokit, jūs galit pramėsinti geriausius video. Ir sorry, aš neturiu kaip koksai Edvis ar Mr. Beastas. Pasakiau Mr. Beastas. Mr. Begėdis, Lietuvos youtuberiai, manos didžiausių. Tai aš ne kaip jie, aš dar neturiu tokio kaip grafiko, kada keliu video. Kada galiu, tada ir reikia, viskas. Jūs, kadangi aš dar į mokyklą einu, tai po pamokų tik tais galite pamatyti mano video, jeigu jūs esat ketvirtokas. Tai, žinokit, per pamokas nebėkit iš pamokų, nes aš, kaip sakant, dar nebūsiu ir aš dar nebūsiu įkėlus video. Tai nebent man būtų kokios 4 pamokos, nes vieną kartą yra per savaitę. O, quick! Gerai vadinasi. Oh my god, kiek aš šitų gavau? Per kelias minutės? Tai jau tokį gavau. Nu gal keli... Va šitie va. Aliu šitas labai mielas. Bet tipo, 3 žvaigždės turėtų, aš manau, kad šitie geresnė, ne? Aš bent jau manau taip. Kodėl jūs tak daug? Kiaušiniai, raminkitės jūs. Ok, jau turim pakankamai, kad paimtume tier 3 dropperį. Iš 5 štukas, kol toks brangus, aš nesuprantu. Brangus tie droperiai. Makarena, Makarena. Tiesiog, man pabodo biškai šitas žaidimas, tai mes lyginam. Aš žinau apie tokius dar keli žaidimus, tai yra Epic Minigames. Aš apie šitos labai daug girdėjus. Old Epic Minigames. O tai jau turim čia Epic Minigames. Ok, žiūrim. Įspėju, čia mano pirmas video, tai nekaltinkit manęs. Aš nemoku dar žaisti. Gerai, welcome and join collection of unique mini games level. Supratau.
Aš nekenčiu šitą dalyką. Man šitas... Palauk, kas čia vyksta? Aš žinau. Čia kaip Stumble Guys, Okay, aš žinau šitą žaidimą. Aš esu žaidus ne vieną žaidimą su šitais. Reikia šokinėti kuo daugiau. Gerai, čia sunku. Sunkiau negu koksai Stumble Guys su šito, nes čia Stumble Guys tai normaliai bent jau gali dvigubą šokimą daryti. Miriau, ne. Winners McLaren. Batmanas. Nežinau, kas tas Batmanas, nepažįstu tokio. Aš žinau Batmano filmą ir aš žinau kitą dalyką, bet Play 10 Missions, Play 10. Šitas turėtų būti geras iš šito paveikslėlio. Tipo, aš manau, kad čia turės būti tipo parkour game'ai, aš bent manau tokie. Okay, ką čia daryt? Nežinau. Ką daryt? Kaip jisai tenai susikorė? Kur jis varo? Aš čia nepagaunu geimo. O čia bet? Ne. What the fuck are you? Kažkas įkrito į lavą. What are you doing? Kodėl ta gėlytė? Jis dužudys gėlytė. Kodėl ta gėlytė auga? Čia kažkas jau laik. Čia buvo nežinomais atvejais. Čia manęs nekaltinkit, aš nieko nekalta. Aš tikrai ne tokia durnelė, kuri nepasižiūri ir įkrenta į lavą. Kas čia? Jesus. Gražus paveikslai, palauk, kas čia parašyta? Hamselo. Čia jie piešia, tipo fanartai. Man patinka šitas fanartas. Ta prasme, jis gerai atrodo. LX. Nemoku skaityti. Šitas visai cute. Tai va, pasižiūrėjom, kas čia vyksta. Uliulio, kaip baisu. Aš noriu dingt. Ne. Aš noriu spawnintis, palauk, resetinu. Man patinka šis garsas. Prašau, dingt. Okay. There I am. What the fuck are you doing? Bye-bye. Okay, čia. Kai visi čia. Aš tiesiog seksiu visus. Kaip jau atsiranda duris iška? Kaip jau? Aš irgi atėjau. Nesąžininga. Čia nesąžininga. Aš irgi atėjau viena iš pirmųjų. Ar čia yra su mašinytėm? Aš dievinu mašinyčių žaidimus. Dievinu, kai buvau 5 metų. Man dar biškai patinka mašinys. Čia man sprintinti reikės? Lele, I like it. Kaip čia mes sprintinsim? Mes tipo bėgikai būsim tie. My God, aš greita. Aš pro esu. Batmanas mane aplenkė. Mane visi lenkia. Tik. Wee.
Jo, mano neimas. Sunny Ride 100, toksai pagaliukas apačioje 101, jo. Savo neimo nemoku pasakyti. Kas čia? Meb-I. O, Paintball? Okei. Aliakė, čia Paintballas. Atrodo visai fun iš paikslėlio, ta prasme. Paintballas. Aš niekada tokio nemokėjau žaisti. O, okei, aš suprantu dabar, mes pasikauti iki apačios. Aš bent jau taip suprantu. I am good at this, Kodėl jis mane stumė? Nu, baigit mane stumdyti jūs. Sveiki. Opa. Aš bėg. Let's go. Aš antro levelio. Jesus. Yeah, let's go, baby, like it. Play 10 minigames. Okay, šitas bus vienas iš mano mėgstamiausių minigame'ų. Iš viso game'ų, kuriuos aš bandžiau. Bet po šitų minigame'ų aš supratau. Okay, aš biški antrą video darysim. Taigi, žmonės pasakykit, pakomentinkit man, kokių dar norėtumės, kad aš žaidimų pažaisčiau smagių. Taigi, žiūrėkit, dabar aš palyvinu ir žaisim dar vieną paskutinį game'ą. Savai kažką darė. Ir aš nesuprantu šitą čiuvelį, aš žinau jį. Aš žinau tą čiuvelį, aš žinau. Aš nemeluoju, žinau jį. Ir aš žinau, kokiais game'ą visada žaidžia. Jisai žaidžia Dress to Impress. Ir aš nežinau, ką jis padarė per savo hardcore pasaulį. Jisai pro spyglassą pasižiūrėjo į Endermano akis. Ir jis sako, okei, gymnastic. Ką tu darai? Man neįdomu tą Dress to Impress. Okei, gymnastika. Man padaryti gymnastiką. Jesus Christ, gymnastika. Okei, šitas aš dėčiau per gimnastiką. Ir jos turėtų būti juodas, aš bent jau tai dėvėčiau per gimnastiką, jeigu aš eičiau. Bet aš neinu, nes manęs nedomino tai. Okei, tai aš žadu šiaip dėti, tipo, jeigu aš būčiau, tai aš dėčiausi tipo tokį va. Būtų balta, jo. Ir ant viršaus tokia va juoda. Ukrep. Juoda maikutė. Tipo, čia mano būtų tipo kaip apranga, aš taip suprantu. Aš bent jau taip įrengčiausi. Aš nežinau, kaip vaikai rengiasi per gimnastiką. Mano sesė kažkada lankė gimnastiką. Taip, kažkaip taip nerengdavosi gal. Daug kaip visi rengėsi baltai, aš juoda. Tokia raudonė, balti. Aš tokia, I'm black. I don't care whoever wants to be, they would be. I want to be black, so I'm black. Okay, va, žiūrėkit. Okay, va taip va susiriši plaukus. Ir va tai va ateini ir mama. Okay. Aš nemanau, kad aš gerai, aš tikriausiai gausiu paskutinę vietą. What is wrong with this? Pasakykit, žmonės, kas jums negerai. O, aš šitą negaliu, okei. O, aš čia pagaliau mausų turiu. What the fuck is wrong with this thing? Aš noriu patį paprasčiausią tokį. Ok, man biškiai užlagino, jog šitas bus. Ir kaip aš ir pasiruošus, tipo kaip gimnastikai. Aš batukus gimnastikos pamiršau. Reikia batukų gimnastikos, liko 1 minutė. Kaip atrodo batukai gimnastikos? Žinau, kaip atrodo batukai gimnastikos. Aš žinau, kaip atrodo šokių batukai, nes aš einu mokyklą į šokius dar. Aš 4 esu. Tai aš žinau, kaip aš jos češkis, ne? Aš kojines tiesiog užsidėsiu. Jo, aš užsidėsiu. Mums sako baltas češkės, berniukai juodas. Tai aš paimsiu baltas, ne? Ir tipo, this is man. Oh, yeah. Aš žinau, kad man reikėtų geresnė. Gerai, aš būsiu balta, aš prisiderinsiu prie visų, tipo. What the fuck? Aš pabandysiu prisiderinti prie visų.
O, va, šitas kokinis bus. Hilna. Tai greitai. Va, toks va, aha. Tada baltos koinės ir reikia baltas kelnes pasidaryti. Ne, juoda geriau atrodančių tų kelių. Ok, 8 sekundės. Aš atleidžiu rankas. Jeigu aš būsiu pati paskutinė vieta, kaip ir visus kartus, kur aš žaidžiu per savo telefoną, tai aš nežinau, ką aš darysiu. Oh my god, aš jau galvoju, kad aš čia aš. Bet čia ne aš. Aš nežinau. Aš čia vertinsiu 3, nes aš to nedėvėčiau. Ne, aš 2 vertinsiu, dėl to, kad aš šito nedėvėčiau, jeigu aš eičiau į gimnastiką. Bro, pasižiūrėk, tavo papai matosi. O, krep, kodėl aš tai pasakiau? Ir čia buvo pokštas. Tai normalu. Nu, okei, čia yra cheerleading, čia yra gimnastika. Tai aš tai vertinsiu vieną žvaigždutę, nes čia cheerleaderis pasiėmė tokią dizainą, bet reikia gimnastikos, o ne cheerleading. Neatsimenu, kaip tai lietuviškai. Ok, visi beveik tą patį renkasi, taip pat tokią šukosenėlę, tokius drabužiukus. Aš nežinau, aš vertinsiu šitą 3, ok? Nes jinai turi bobą. Skamba ne kaip. Ok, aš nežinau. Tiesiog nekreipkite dėmesio, mano sesė šiandien pasikvietė draugę ir jinai... Ir jos reikia per visą namą. Gerai, gimnastika. Ką mums yra? Gerai, aš tau duosiu 3 žvaigždutes. Aš nežinau, aš nieko nevertinu iki 4 žvaigždučių. Jausiai, jeigu negu 4 žvaigždės, niekas negauna iš manęs dėl to, kad aš randu prie ko prikipti. Tu atrodo, kad išėjai į molą ir ne į gimnastikoje. Gerai, aš tau duosiu 2 už pasistengimą, bet the fuck is going on? Please, žiūrėkit, čia mano nuomonė, kaip aš vertinu, ir nepykit ant manęs. Gerai, aš suprantu, jinai fotkinasi, tipo, kad jinai populiari būtų. Ok, aš duosiu 3 žvaigždutes, gerai, pasakysiu 4, nes jinai tikrai gerai apsirengė. Gerai, kad niekas nepyktų, 5 aš duosiu, 5. Ir aš žinau, kad jinai bus pirmoje vietoje. Nes kuo daugiau žvaigždučių gauna. Ok, jinai nespėjo, supratau. Jinai spėjo veidą užsidėti ir taip va. Jinai spėjo kūno spalvą pasikeis. Aš jau tada nuo drabužius pradėdu, kad bent biškį ką nors turėčiau būti apsirengus, nes tai buvo, what the fuck is that? Ir aš nežinau, kas čia, aš tik nebūtų, nes aš neturiu žodžių. Ok, boba drink and phone. Ok, kam tau ausinės gimnastikai? Bet čia yra gimnastiška apranga, tai... Ok, nice. Gerai, ta šukuosena man nelabai nežinau. Gerai, žiūrėjom, ar mano eilė pagaliau. O, čia mano. Sunį. Aha, ok. O, aš paskutinė. Ok, aš noriu pasižiūrėti. Aš ką nors padariau. Ok, žiūrim. Šitas randas. Jo, sakiau, kad jinai bus kažkur. Jo, sakiau. Ir žiūrim, kur aš. Aš prieš paskutinį, bro. Čia buvo geriausia apranga, kokią aš galėjau sugalvoti. Taigi, draugai, subscribinkite šitą kanalą, kad nepraleistumėte kitų serijų mano. Viso gero ir viskas, mes jau baigėme.